2020-ieji YouTube platformoje dabar turime kone viską – nuo vlogų, komedijos, skečų, podcastų, tutorialų, grožio, kelionių, sporto video, net iki internetinės televizijos laidų. Ir tai nuostabu, nes turinys iš tikrųjų yra geros kokybės. O visa tai tik dar labiau auga ir čia atsiranda vis didesnė konkurencija, kas žiūrovui yra labai gerai. Tačiau viskas turi pradžią ir ši lietuviškoji YouTube kelionė kažkur ir kažkada turėjo prasidėti. Kas čia žino, jeigu ne tie pirmieji kūrėjai, galbūt YouTube lietuviams būtų tokia pat nepopuliari, kaip dabar yra Twitter. Daugiau nei prieš 20 metų įsikūrė socialinis tinklas OneLT, kuris Lietuvoje, augant interneto vartotojų skaičiui, labai greitai tapo tų laikų Facebookas ir Instagramas. Kartu su juo po kelių metų buvo įkurta vaizdo įrašų dalinimosi svetainė pavadinimu VideoGaga. Joje lietuviai pradėjo kelti savo kuriamus ar nufilmuotus video. Čia susikūrė pirmieji lietuviškieji kanalai. Tiesa, čia lankėsi tik jaunimas ir vaikai, todėl video dažniausiai susidarydavo iš tuomet populiarių šokių Tektonik, Shuffle, Hardstyle ir taip toliau. Bet būtent čia prasidėjo video redagavimai ir gimė keli, vėliau dideliai tapę YouTube kanalai. 2006. Maždaug 2006-aisiais lietuviai ne iškart pasidavė augančiam pasauliniam trendui, tačiau laikų bėgant ir gerėjant lietuvių anglų kalbos žinioms, tai tapo pagrindinė video žiūrėjimo ir dalinimosi platforma. Būtent dėl to vėliau užsidarė portalas VideoGaga. YouTube buvo pradėta kelti įvairūs lietuviški failai, linksmi video, nufilmuoti keisti žmonės, taip pat keliamos įvairios TV laidų iškarpos, dainos ir filmų ištraukos. Tu, bebrai, tu smokti pradėjai, mok, visko mok. Nu, a čia galia mes taikytei su bebras? Čia bebrų darba. Bebra, čia kalti, bebra, bet aš jums sakau. 1, 2, 3, Indra kompas ir aš kėmė -10, kompai kaista namuose. Aš esu Saulis Mangrūda. Aš ieškau panelis, man yra 16 metų. Esu čiulpė, šiaip esu fainas vaikinas, draugiškas, draugų neturiu. Mėgstu labai sportuoti ekstremaliai, šaškiam, kortom, golfas, kroketas, kitas kietas sportas. Savadarbiai, rėksnys, maištaujantis ir nuo paauglystės aiškia ir aštrią nuomonę turintis paauglys, vardu Remigijus, tuometinių slapyvardžių rėksnys, su savo draugais, kurie buvo pasivadinę savadarbiai TM, nežinau kodėl su trademark ženkliuku, bet tuomet tai buvo labai populiaru. Iš VideoGagos persikelė į YouTube. Jų kūryba prasidėjo nuo įvairiausių nufilmuotų skečų ir humoristinio tipo video. Raudono 13! Vėliau savadarbiai dingo ir liko tik rėksnys. Pradėjęs kurti, ko ne pirmuosius lietuviškus video, žiūrinti kamerą ir atvirai reiškiant savo nuomonę apie tų dienų jaunimo aktualijas ar socialinių medijų dramas. Dabar Remigijus pasikeitęs. YouTube, galima sakyti, visai užmiršo, o jo senieji video jau paslėpti. Dabar jis studijuoja viename Londono universitetų. Kartais jis vis dar mėgsta su mikrofonu ir kamera išbėgti pakalbinti žmonių gatvėje. Tiesa, jau tik angliškai. I'm from England. Try guess which one of these flags is Lithuanian. That one. Italy. Italy. Egariūne.
Klaipėdėtis vardu Edgaras YouTube'e tik prasidėjus antram šio amžiaus dešimtmečiui buvo pradėjęs tai, ko dabar jau nebeliko – tikrų prankų video. Atsiprašau, galiu jumis sekti? Jau. Nežinau. Nesupratau. Tiesiog galiu jumis sekti? Ne. Kodėl? Ne, pasakiau ne. Kodėl? Atsiprašau. Ne, kas yra, aš tiesiog nieko nenoriu problemų. Tik takušiu, greitai. Atsiprašau, tikrai. Myliu jūs. Aš jūs myliu. Atsiprašau. Ką jau pagausiu, patikėk. Tuomet, nors ir labai jaunas, jis būdavo be baimės ir labai jokingas. Kažkas panašaus į Olegą Šuraivą ir jo laidą Akcentas, tačiau tai buvo prieš tai nematyta ir reikalavo itin daug drąsos. Tai jau kažką nufizina. Jo kanale pavadinimu Agariūnė vis išeidavo vienas už kitą jokingesni ir nesuvaidinti prankai. Vėliau jis taip pat darydavo video su kitais youtuberiais, bei kartu eidavo į gatves filmuoti, kalbinti ir išdūrinėti žmonės. E, girdi, bakurėlį, gal nori gauti pizdį? Kas nori? Ar jūs nori gauti? Kas nori gauti? Na, jūs nori gauti? Turinys buvo kokybiškas, gerai sukarpytas ir gražiai suredaguotas. Susikrovęs didelę auditoriją, Edgaras savo kanalą ištrynė ir po mokyklos kažkur dingo. Po kelių metų, kas kažkurį laiką, sušmeruodavo labai keistose, siaubo filmui tinkančiose video iš savo namų, kuriuos taip pat pašalindavo. Tikiuosi, jam viskas gerai. Atsiprašau, norėjau paklausti vieną klausimą. Ai, ar jūs čia sėdėsit, kol numirsit, ar kaip? Taip. Taip. Na, gerai. The Edvinas ir kiti. Buvo keletas youtuberių, kurie savotiškai tapo lietuviškaisiais PewDiePie ir pradėjo šį video segmentą Lietuvoje. Kažkas panašaus į dabartinį Paul D'Amico turinį, tik žinoma, kaip tais laikais prastesnės kokybės. Edvinas jau nuo pat pirmųjų žingsnių YouTube'e ir videogagoje visus sužavėjo savo energingą asmenybę. Visi iškart pamilo jo kūrimus video, bei jo katiną debesėlį ir kartais pasirodančią Edvino mamą. Jis, ko ne pirmasis YouTube'e, pradėjo rinkti šimtus tūkstančių, o kartais ir virš milijono peržiūrių siekiančius video. Dažniausiai jie būdavo humoristinio tipo ar vlogai apie jį patį. Kažkas panašaus atsispindėjo ir brolių pavardė Traška kanale iš Timo Media. Nuotaikingi skečai bei kūriamos atsakymų į fanų klausimų serijos labai praskaidrindavo nuobodžias mokyklos dienas. Taip pat labai jokingus ir be galo išvalgius video kurdavo klaipėdietis slapyvardžių Why or Who. Tačiau jis šiame video būti paminėtas atsisakė, bet nors vienu sakiniu tai padaryti privalau. Mr. Sigitas M. Tai Lietuvos YouTube'e užpildė taip pat dar neregėtą kūrėjų nišą. Tai buvo kone pirmasis animatorius, YouTuberis Lietuvoje. Viskas prasidėjo nuo mėgėjiškų ir paprastų animacijų ir garsinimo. Paeik į dešinę. Ką sakai? Į dešinę. Negirčiu. Paeik į dešinę. Ką? Ai, durnas. Pats durnas. Visa tai augo ir Sigitas tobulėjo animacijoje, o jo fanai galėdavo džiaugtis vis kokybiškesniais video. Taip jis priejo iki savo populiariausio, dabar 2 milijonus peržiūrų turinčio, Didysis Petriuko filmas. Jo kūryba YouTube'e pamažu liovėsi, nes prasidėjo rimtesni užsakymai ir Sigitas tapo profesionaliu animatoriumi. Jis įkūrė dabar gana populiarią animacijos studiją, pavadinimu Mine Art. Bine. Ši, jau užsidariusi programėlė, taip pat nemažai prisidėjo prie dabartinio YouTube išaugimo. Čia žmonės galėdavo talpinti trumpus, apie 7 sekundžių trukmės jokingus video. Amrokas, nežinau pavardės, bet šaut į subinę kamštį. Šiandien ir bandysim gavinti kebabą ir tikiuosi, kad klientas nebus koks marozas, o normalus jaunuolis. Nu, bobo, kuės padarėjai. Panašiai kaip dabar TikTok, juos yra bandęs daryti turbūt kiekvienas to meto jaunuolis. Vines greitai paplito ir Facebook'e, kur rinkdavo begalės peržiūrių. Juos darydavo net ir pradedantys komikai ir kitos žvaigždės. Kada skolą gražinsi?
Jonai, ką čia darai? Vaidotas. Čia turbūt daug kalbėti nereikia, bet paminėti būtina. Vaidotas savo kaime surinkęs draugus ir savo kanalą pavadinęs aferistai labai greitai susilaukė žiūrovų dėmesio. Neįprastas akcentas, aplinka, komiški personažai ir įdomus humoras pritraukė kiekvieno jaunuolio akį. Kaip jūs reaguojate į jums sutiktą pravardę Stalinas? A kaip tu reaguoji į tavo pravardę? Aš neturiu pravardės. Dabar jau turi, bei pagalbė. Kodėl Andis jūsų tai bijo? Bijo, nes kiperkons visi manęs bijo. Nebijai? Bijau. Bijai? Aš kiek dabar bijosi, kiek? Kiek dabar bijosi, ką? Kiek dabar bijosi? Labai nedaug žmonių iš tokių senų laikų gali pasigirti vis dar kuriantis video ir renkantis šimtus tūkstančių peržiūrų. Turbūt jam labiausiai turėtume dėkoti už į YouTube atėjusias kompanijas ir čia perkančias reklamos vietas, kas leido ir iki šiol leidžia YouTuberiams daugiau uždirbti už savo kuriamą turinį. Tikiuosi, kai kas jums šiame video sukėlė nostalgiją ir buvo gera prisiminti senuosius kūrėjus. O kokius jūs YouTuberius anksčiau žiūrėdavote? Gal aš kažką pamiršau? Būtinai pasidalinkite komentaruose po šio video. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitą kartą.